Na, manau, pasikelėte labai Lietkabelio fiziškumas, kamuolio spaudimas ir mes labai lengvai atidavėm tą visą iniciatyvą. Neturėjome jos labai daug tos iniciatyvos po dviejų kelinių, bet kažką tai apčiuopiamo turėjom. Per lengvai trečiam kelinį atidavėm ir turėjau tos dvi minutės per traukėlės pakankamai anksti panaudoti, kad bandyt žadint, bandyt, bet nepavyko, turim pasveikinti Lietkabelį su pirnyta pergalė. Tai čia nieko nepasakysiu, čia labai norėtų visi klubai mesti 40-50%. Šiandien metėm taip, bet mane labiau erzino šitose rungtynėse jų nemetimas. Mes susikūrėm, mes suprantam, nu Lietkabelis tokio lygio komanda. Mes negausim visiškai laisvi tų metimų, kad ten turėtum laiko užsibriežti liniją ir mesti. Tu turi, tą vadiname pusprogę, pusiau laisvas, tu turi mesti. Ir mes tokių nemetam, o kito aikštelės pusėj tiek Kulemai, tiek Rupštavičius atrodo įspausti į kampą, mes ginamės, jie susikūrė tą metimą darbinį, o mes net nenorim tokių puslaisvių mes. Tai va tas labai liūdino, tą žaidėjom pasakym. Kiek stipriai Žagaras pačiame? Ne, ta prasme, Žagaras serga, bet čia dabar truko mum faktas jo, bet buvo kitiem proga atsiskleis, buvo kitiem proga užimti jo vietą, suprantam jo svarbą komandai, bet tikrai ne čia yra pralaimėjimo priežastis. Ne, gal pats žaidimas, jie žaidė ir prieš tai šitą, bet mes nelabai turėjom kaip mes, jeigu tik tai sustatom kitą žmogų ginti Peno, nes Marius turėjo pražangų ir automatiškai jie jį atakavo, tai tada tą patį Morisas padarė iškart prieš Marių, tai ta prasme, čia tas toksai šachmatų žaidimas, mes išimt Mariaus negalim, nes vienas nominalus žaidėjas likęs, tai faktas, kad skausmingi buvo tie momentai. Dabar laukiu pertrauką, koks tikslas bus? Tikslas pirmiausia atsigauti, turim tų mini traumų, turim visokių tokių negandų, tai pirmiausia duodam žaidėjam kelias dienas laisvas, kad galėtų šiek tiek atitrūkti nuo to krepšinio, kiek įmanoma daugiau, ir klubo valdžia sudarė sąlygas išvažiuoti į minis tokią 3 dienų stovyklą į Druskininkus, tai važiuosim ten, šiek tiek pabūsim visi kartu, vėl kažkiek tai padirbėsim su kūnais, padirbėsim su krepšinio situacijom ir tiek. Žagaras turėtų išvažiuoti į Latvijos rinktinę, tai kažkiek tas pasiruošimas nukentės, bet mums smagu, kad mūsų komandos žaidėjas atstovaus rinktinį. Like I expected, very tough game, like always in Kidani for us, for me especially, so somehow we start well. After that we lost our intensity defense, we rush in offense and we were in trouble. You want to translate it? But second half we play how we should play, and but same thing in the end, we cannot close the game, so honestly we must solve the situation, because if we continue like this it will be very painful for us. What is the reason that Lipkevičius is not playing? What kind of injury? Injury, that groin he played in that Euro Cup game, high intensity, so he feel pain and we didn't want to risk. Talking about today game, can you say that it was just one quarter which is satisfied by you? Yes, like I said, just that third quarter, you know, we raise our level intensity defense, we control offense, but still at the end we did too many unnecessary things just in like 150 seconds, too much, like unnecessary foul and bonus, they score coast to coast, we make turnover, we don't sprint back, another turnover, don't sprint back. That's, if you want to make something serious this year, we must solve it. And now it's going to be a break for FIBA, how are you going to use that time? Yeah, we will take rest for sure, 2.5 days, Kulemai and Goleman, they will be with national teams, and first part of that window for sure we'll try to work on our physical shape to be better, and after that to work on basketball things. And can we say that Stefan Penna
finally played his first good game in Lietkabelis? I will not comment, you know, I don't comment players when they play bad, when they play good. For me, it's most important thing how team play. And at the end of the day, I'm satisfied because we finally win in Kedaini. I have a lot of bad memories from the gym.